Sukietėjo topkautas ir dabar laukia ilgas ir nuobodus šveitimas. Nemanau, kad aš čia daug filmuosiu visą šitą reikalą, bet va štai šitie visi nelygumai, bangos, susikalbinėjimai turės būti nušveisti ir išlyginti. Ir greičiausia, kad prašveisiu aš tą topkautą iki pagrindo ir turbūt teks pataisytas vietas, kurios bus sugadintos. Na, pradedam šveitimą. Kaip ir sakiau, va čia, va aš jau prašveičiau kiaurai dėl tą topkautą. Čia va prašveičiau kiaurai, ir čia kiaurai, o čia dar liko storai. Na, žodžiu, tas šveitimas čia ne paskutinis tikrai dar. Daug kartų jau kalbėjau apie tai, bet išveitus va šitą vietą, kur buvo sutrūkęs dželkautas, pradau, kad tas įtrūkimas persidavęs ir žemyn į pagrindinį konstrukcinį sluoksnį, o tokių sutrūkimų va čia va jų yra dar daug. Štai jie, nežinau, čia matosi. Va. Tai nusprendžiau, kad vis tik tai reikia gal išveisti viską. Čia. Šitus negražius sutrūkimus ir jeigu bus švaru, tai užtepsiu vėl dželkauto, o jeigu ne, tai tada reikės užklijuoti papildomą sluoksnelį. Bent jau čia tai tikrai reikia užklijuoti dar. Na, jeigu prieš pusvalandį dar tas korpusas laivo atrodė taip bent jau iš toli gražiai, tai dabar atrodo tikrai negražiai. Va, matosi visi šitie sutrūkimai, kurie persidavė ir į patį korpusą. Nu ir bandysiu čia užklijuoti. Dar šiek tiek tokį sluoksnelį audinio ir paskui vėl visas tas dekoratyvinis dalykas. Tai va taip. Va. Koks grožis. Na va taip, plėšau ir klijuoju šitą. Nežinau, čia matosi, nesimato. Labai gerai persigeršis su poliesterinė derva. Pakraščių netepu, tai jie liks nepersigeria ir tiesiog nukris, kai prašveisiu. Prisidariau savo darbo, galėsiu dabar šveisti vėl. Vėl topkautą dėt, tada vėl šveist, tada vėl topkautą dėt. Gražu. O šitą audinį dėjau, čia yra 300 gramų į kvadratinį metrą, gana storas. Na, bet man jisai tinka gal, nežinau. Tai va šitokia padariau baisybę. Vakar, be to, kad užklijavau priekyje papildomą sluoksnį audeklo, dar perėjau su topkautu kampus ten, kur, nedailiai atrodo, kur nutrinta buvo ir panašiai. Čia jau kelintą kartą. Aišku, dabar jie labai baisiai atrodo, bet kai nušveisiu, tai bus jie užsipildė. Čia labai įdomus kažkoks tai darinys. Kažkas po apačiai yra tokio, kad nuo jo visiškai nekietėja derva. O tokie va dalykai. Dar va. Taip va atrodo. Va. Viską čia reikės, aišku, išveisti. Dar užklijavau va tokį va guziuką toj vietoj, kur buvo skylutė ir drėgna. Ten labai blogai kietėjo derva, tai iškaitinau prieš tai gerokai su
statybinių fenų ir va, užklijuotas toksai dabar. Gana patikimai šitas reikalas. Na, o čia praėjus jau nakčiai, jau šiandien dabar rytas, šitie visi, o tie va jau lopai yra pilnai sukietėję. Ir galima juos bus išveitinėti. Tai va šiandien vėl bus šveitimo diena. Šitoje vietoje buvo išdraskytas tas dželkautas. Pats išdraskiau, nepataikiau ant priekabos vandenį, nuslydo į aštrų kampą, išdriskė. Jau čia buvo remontuota. Mano prieš tai, bet likę pakraščiuose tokių nežymių griovelių, tai užtepiau dar kartą. Čia šitą vietą galima bus sutvarkyti praktiškai tobulai. Bandysiu pataisyti va tą vietą, va. Bandysiu išveisti su smulkesniu švitriniu popieriumi. Čia va 280. Ir šlapiu būdu. Tiesiog va biškutį. Kaip čia padaryti, kad matytųsi, va, 1000, matosi. До 1000. Na, aišku, šitaip reikėtų išveisti viską, bet aš turbūt taip neužteks man tiek kantrybės viską taip padaryti. Bet pažiūrėsim, kas čia gavosi, reikia nušluostyti. Na va, einam iš arčiau. Nu, gavosi kažkaip va taip. Manau, kad jeigu čia dar papoliruoti, tai čia žiauriai gerai būtų. Neskaitant to, kad aplinkui visur tų įtrūkimų pilna ir reikėtų čia daug viską remontuoti. Na, atėjo eilė jau ir šitiem plėmam išveisti. 2 išveičiau. Nu, neišveičiau, tik tai nuėmiau tos pasišiaušusius pakraščius. O šituos vada reikės va tęsti. Nežinau, kaip čia man pavyks nufilmuoti, bet gal kažkaip išeis. Na, su viena ranka šlifuoti sunku, dar sugadinsiu iš kažką, bet principas vat, kažkoks tai toks man. Taip jau bent aš dariau. Nu, aišku, čia gaunasi vidury guziukas, jį reikės išveisti su rankom. Ir čia, nes aš tom mašinėlėm dabar nebelabai pasitikiu. Čia tai iš vis neblogas guziukas. Na ir aišku, dar liko visas šitas vat, grožis. Na, iš pirmo žvilgsnio tai visai gražiai čia dabar jau atrodo. Uždėjau didesnį plotą, kad apkautų. Spalva beveik atitinka. Nu, čiut per daug ruda ir per mažai geltona. Uždažiau ir tos buvusius baltus lopus. O štai čia, pavyzdžiui, buvo baltas lopas. Na, čia tai dar reikės turbūt ne vieną sluoksnelį uždėti, nes per plonai čia užsidėjo. Dabar šį kartą dėjau voleliu, tai žymiai lygiau dengiasi, bet ploniau. Nu, 160 prieš tai maišiau. O 2 bus
3,2. Nu tai, geriau vieną. Biškučiai, tai bus vienas. Nu, šitaip. Nu ir dabar ant to pilnai dar nesukietėjusios sluoksnio dėsim antrą sluoksnį. Čia reikia storiau, bet kažkaip man tas storiau nesigauna. Labiausiai tai va čia va yra neužpildyta. Na, šituos 3 plėmus tikiuosi išveisiu paskutinį kartą. Ir manau, kad čia jau bus gal ir viskas. Čia tai dar nesu tikras. Imu mašinėlę 180 raupumo popierius.